Visi vietoj? Negirdžiu. O, gerai. Sveiki atvykę į antrąją dalį. Čia bus mažiau politkorekcijos, čia bus daugiau tiesiai šviesiai pasakymų. Aš žinau, kad jūs dėl to susirinko čia. Mes turėjom apšildomas dvi grupės, Mantą ir Reginą, jie puikiai irgi pasirodė. Ir dabar headlineris. Šio vakaro headlineris. Audrius Bačiulis. Pradėsim, Audriu, nuo Latvijų, ane? Visi tikriausiai girdėjot, kad Latvijai mums ne broliai. Jo, įvesim į kontekstą. Visi žino. Premier ministras pasakė, kad Latvijai ne broliai. Ne, jis taip pasakė, mes galvojam, kad Latvijai estai mums broliai, o jie mums konkurentai. Ir dafak, aš pasirašysiu po kiekvieno jo žodžiu dėl šito. Ir niekaip nesupratau to triukšmo, kuris po to kilo. Tarkui nediplomatiškai buvo, sutinku. Bet bremba, kokie jie mums broliai. Ne, aš suprantu, kad čia pas mus dar nuo 18-19 metų ten tokie, kai kūrėm tautinės valstybės prisiminimai, kaimynai, baltai, kalbos panašios. Na, žinot, dar tais pačiais 18-ais, jeigu neklystų metais ar 19-ais, tai Latvijai buvo ginklų okupavę Klaipėdą, o iš tą Palangą. Ir visiškai nenorėjo mums jos atiduoti. Ir ten turėjom kviesti staikinimo komisiją iš Didžiosios Britanijos, buvo atvažiavęs toksai škotų kilmės vyros karininkas, tiksliai pasakyti, kuris nužymėjo apklausos būdų sieną tarp Latvijos ir Lietuvos. Ir, pavyzdžiui, tai, kad mes turim Palangą, tai mes turim dėkoti grafui Tiškevičiui, kuris, nu, kadangi škotas buvo kilmingas, jis, aišku, nuėjo pas vietinį grafą pasišnekėti, pagyventi apie situaciją. Nu, ir klausia, kaip čia geriausiai spręst, kur čia Lietuviai, kur čia Latvijai, nes tai nu, kalbos panašios. Dar, tai sako labai paprastai, žinai. O Latvijai bambizai, mes katalikai, tai tu nueini prie bažnyčios, parodoju katalikų bažnyčiai, klausia, jūs Lietuviai ir jūs Latvijai. Nu, jie Lietuviai, nesako, mes tai katalikai, nu, tai katalikai, tai Lietuviai. Taip ir turim Palangą. O šiaip jau ne tiek Latvijai, bet Vokiečiai, tai labai norėjo, kad Palanga atitektų Latvijai, nes tai skaitės kaip ir vokiška tokia įtakos teritorija, ir būtų jie pagaliau gavę jungti su Mėmeliu, kuris tuo metu dar Vokietijai, nu, vokiškas buvo. Nors ir šitos sąjungininkų administracijos kontroliuojamas, ir būtų įgyvendinę pagaliau tą savo siekį, kurioje dar daug karų su Vytautų laikų siekė. Na, bet čia toksai pradžia, o iš tikrųjų, aš visiškai nuoširdžiai pasakysiu, kad jokia kita mūsų kaimynė mums tiek nepridarė kiaulysčių kaip Latvijai per pastarus 30 metus. Jūs tikriausiai nelabai ir žinot, bet siena tarp Lietuvos ir Latvijos iki galo kol kas nėra nustatyta. Sausumoje mes ją turime, jūroje mes jos neturime. Nes Latvijai, tiesiog, rusai išeidami paliko Latvijam žemėlapį. Šia man pasakojo, jeigu gerai atsimenu jo pareigas, Lietuvos ar tai kartografijos valdybos viršininkas, ar patašyti, tai yra žmogus, kuris dirbo specialistų ekspertų prie Užsienio reikalų ministerijos komisijoje, būtent sienos delimitavimui su Latvija. Nes jis sako, tiesiog, rusai paliko Latvijam dokumentus, akivaizdžiai tyčia paliko, kurie rodė, kad atsitva ten kažkur tai, kur galėtų būti Lietuvos, Latvijos ginčiai teritoriniai vandenys, Baltijos jūros šelfė yra naftos. Na ir Latvijai, aišku, nusprendė, kad jeigu ten yra naftos, tai yra naudingas dalykas, ją reikia pasiimti savo. Ir Baišėklas memorandumą, kas nors atsimena dar. Tai buvo kaip, atvažiavo Latvijos prezidentas tuometinis pas Algirdą Brazauską pamedžioti ir pašnekėti apie sieną, ten prezidentai, premjerai buvo, aišku, pamedžiojo, pamedžioklės susėdo. O Latvija pakišo Brazauskui pasirašyti popierių, dėl to, kaip bus nubrėžiama siena. Nu, Brazauskas ar pasirašė, nu, gibraliukai, Jėzus Tamarė, tai negi braliukai gali apgaudinėti, nu, jie ir apgavo. Ir paskui buvo baisus skandalas, ten vos ne visa vyriausybės įstatydint grasino pas Brazauską nuėjus. Aš pirmą kartą savo akivise mačiau, kaip Povilas Gylys parodė stuburą, nes tonai kartu su keliais nuėjo pas Brazauską, jis tada drąsiai mes įdėjo.
ir pasakė, nu, kad jeigu jau taip, tai aš patraukiuosi iš ministro. Tai buvo, oho. Dabar, kai žiūrite dabartinį gyrį, tai negaliu patikėti, kada jis rimtas politikas buvo. Kada jis buvo rimtas politikas čia apie gylį? Tai nežiūrint to, kad jisai... Kaip? Na, bet palyginus su... aš galiu lyginti, kadangi aš tuo metu daug rašydavau apie ūsienio reikalų ministeriją, diplomatinę ūsienio politiką, tai tikrai gylys, nežiūrint to, kad jisai buvo sugalvojęs idėją mane melagingai apkaltinti pavogus fakso aparatą ir tai pašalinti ūsienio reikalų ministerijos, bent jau kuriam laikui. Jo, nežiūrint to ir aš vis tiek laikau, kad jisai buvo palyginti visai neblogas ūsienio reikalų ministras. Kurio Latvijai labai nekentė ir Latvių, ar tai premjeras, ar tai ūsienio reikalų ministras. Lapės kepurė, ne? Jo, ne lapės, o sakė, su ušankė. Mūsiškai tik tai išvertė lapinę kepurę. Su ušankė, sakė. Ušankė, ne ušankė, bet tas žmogus tikrai turėjo oficianto bakinbaptos, visi labai gerai atsinam. Tikras nutikimas, tai yra faktas. Kvašnievskio žmona vienam oficialių susitikimų jį palaikė už oficiantą. Tai yra tas. A čia kartais nebus Kirkilo pasakojimai? Ne, čia pasakoja man draugas. A. Draugas Kirkilas? Gerai. Tai štai, Latvijai tada mus pabandė išdurti. Išdurt galiausiai nepavyko, nes Lietuva Baišiakalos memorandumą atšaukė. Tačiau nuo to laiko buvo, aš jau pas, neatsimenu, kiek derybų dėl sienos ir interesų zonos jūroje dėl, nustatymo, iki šiol nėra klausimas išspręstas. Nes Latvija, ko gero, tai dar įsivaizduoja, kad jie ten buvo netgi konkursą paskelbę, tokiai Amoko ir Opabui dviem naftos paieškos bendruojom ten tos jau naftos ieškoti. Mes, aišku, viską užblokavom, bet tie tilkiniai teoriškai ten ir, galbūt ir yra. Bet štai vat, pirmas dalykas, vat, Latvijai mums sukakojo sienos delimitacija. Antras dalykas, čia kada mes pradėjome statyti Būtingės naftos terminalą. Būtingės naftos terminalas pirmiausia būtų daręs Lietuvą nepriklausomą apsirūpinant naftą nuo Rusijos, nes ne tik tai vamžių būtume ėmę. Šalia to būtų buvęs konkurentas Ventspiliui. Nu, bent jau buvo įsivaizduojama, kad galbūt konkurentas. Na ir Latvijai siūsdavo savo žaliuosius, kad jie prisirakintų ant Būtingės plūduro, protestuotų, kad čia nafta iš tanklai išsilies, nuėjęs iki Latvijos ir panašiai. Jie buvo natūraliai samdomi. Tai dokumentai yra ten, aš tuo metu kaip tik vyriausybėje dirbau ir mačiau tą dokumentaciją, kur buvo pateikta. Tai Latvijai mums trukdė susikurti Būtingės naftos terminalą. Lygiai taip pat Latvijai mums trukdė statyti suskystintų gamtinių dujų terminalą Klaipėdoje, šitą Independence. Nes buvo pradinė idėja, kad mes galėtume gauti tam, pirmiausia, kad jį padaryti regioninių terminalų, kuris aptarnautų visas tris Baltijos šalis. Latvijai pasakė, fakt, mes norim turėti savo terminalą Rygoje ir geriausiai iš visų Rygoje būtų statyti. Paskui tiesa, jas tai irgi panašiai pasilgė, taip kad čia ne vien Latvija jau kenkė. Tačiau konkrečiai Latvijai sugadino mūsų bandymą gauti Europos Sąjungos dalinį finansavimą tam terminalui. Jie blokavo šitą reikalą. Ir čia vėlgi informacija iš pirminių šaltinių, kurie vat, konkrečiai su jais ištekėjosi, dėrėjosi. Aišku, šalia to Latvijai buvo vieni tų, kurie man gadino reikalą su Visagino atominė statyba. Ir dabar, kada mes kovojam prieš Astravą, prieš tai ir mes, mūsų bazinė idėja buvo, kad jeigu jau Baltarusiai stato pas save Astravo atominę elektrinę, tai mes padarysim taip, kad jie neturėtų kur eksportuoti elektros energiją ir tokiu būdu taps nerentabili ir galbūt jie iš vis nestatys arba išjungs. Na tai, ir kai mes birdėlius vargus pasiekėm, kad bent dalis mūsų kaiminių pasakė, kad taip mes nepirksim Astravo atominės elektrinės gaminamos elektros, Latvijai pasakė, ne, o mes vainu atpirksim. Nuvažiavo pas Lukašenką šnekėtis, šis dabar jau tikisi atsakomų Lukašenkos vizito, o sako, mes neblokuojam jum Astravo linijos, o jūs mums už tai paleiskit tos krovinius, kuriuos siunčiat į Klaipėdos uostą, paleiskit per mūsų uostus. Nu, tai čia labai tokia konkreti broliška politika. Šalia jau nekalba apie tokias smulkmenas, kaip kada buvo 2005 metais Maskvoje buvo labai pompastiškai minima
Sovietų Sąjungos pergalė prieš Vokietiją. Ir Estijos ir Lietuvos prezidentai po ilgų diskusijų nutarė, kad nevažiuos tenai. Vaiva Vyka Freibergas sėkmingai nuvažiavo į Maskvą pastovėti tenai. Nes negi, nu, maždaug už visą Baltiją ten pabus ekranuose. Taip, kad, žinot, galima sakyti, kad Skvernelis be reikalo nediplomatiškai pasakė, bet jis pasakė tiesą. Gerai, lyginant su Estais, Latvijai didesni paršai yra mūsų. Žinai, Estai mums yra pridarę tokių viešųjų ryšių kiaulyščių smulkių. Lygiai taip pat mes jiems atsilygindom panašiai. Bet vat, tokių, vat, kur dabar minėjo Estai, tokių dalykų. Tiesa, jie dėl atominės tenai buvo nedidelė entuziastai, nes jie turi savo skalūnus, jie iš jų gaminas, ta prasme, jie yra nepriklausomi energijai. Turiu meni mūsų taip ir nepastatytos referentų. Kaip? Tu turi meni mūsų Visagino atominės elektrinės. Kurios taip... Jo. Ten buvo turima galvoje, kad regioninis projektas, kad būtų. Taip. Jo. Bet, iš esmės, tiek jaulyščių, kiek mums yra pridarę Latvijoje, nu, galiausiai su to pačiu, kai mes pasistatėm terminalą jau, juk bazinė idėja buvo, kad kadangi terminalas šitas, kur stovi Klaipėdų, yra didelis ir talpus, o Latvijai turi Inčukalnyje dujų saugyklas požeminės. Ir kad bus galima dalį tų dujų iš terminalo perpumpuoti Inčukalnį, paskui iš jo pardavinėti tiem, kam reikia, ten, pavyzdžiui, rusam dažnai reikia. Ten tokie niuansai yra tų vamžių vaikščiojimo. Bet Latvijai savo Inčukalnį ir apskritai visus savo tinklus yra išnomavę Gazpromui, pasirašę su Gazpromu sutartį. Ir kai mes vas juos nuėjom su šitą idėją, pasakė, o mes su Gazpromu labai gerai sudarėm. Nu, dabar ten kažkoks yra pajudėjimas, beros vienas pompavimas iš terminalo Inčukalnį buvo įvykęs. Bet, sakau, tai brolybė tokia. Aš dažnai nekaip pasisakau apie Latviją, bet Dievas mano teisėjas, aš būnu teisus. Tai, ar tai yra failed state? Turi tuomenį demografinės... Tu žinok, aš irgi sutiksiu, ko geros iš to. Ten yra, na, dabar jau turbūt galima nebešifruot pavardės. Čia aš prieš, kaip tik tai kilo tas skandalas, aš pasikėliau, ką aš esu rašęs apie Latviją veidę per pastarąjį dešimtmetį. Tenai mano tekstas vienas, kur aš pasakau, kaip vaikšto po Rygos senamiestį su aukštu Lietuvos diplomatu, na, tuo metu tai buvo mūsų ambasadorius Latvijoje, Petras Vaitiekūnas. Dabar jis jau, kaip tiek, aš žinau, jau nebeplanuoja važiuoti į Latviją, taip pat galima įminėti jį. Ir jis sako, tu žiūrėk, žinai, aš jau klausiu, kodėl jis taip elgėsi? Nu, sako, žiūrėk, čia yra didžiausias Rygos kazino, jis priklauso rusų kapitalui. Čia yra ten kažkoks kitas didžiausias dalykas, jis priklauso rusų kapitalui. Didžiausias verslininkas Latvijos dirba ant rusiškos linijos, pinigai rusiškai sukasi. Nu, Latvija iš tikrųjų yra tiek pakabinti ant rusiškų pinigų, rusiškos įtakos ir galiausiai ant tos jų milžiniškos Rygoje rusiškos absoliučiai prosovietinės ir proputiniškos bendruomenės, nu, kad jie tiesiog, nu, vat, jie iš tikrųjų failed state. Bet jie ties, aš, galiausiai aš atsiminu dar nuo sąjūdžio laikų, kada įsisteigė Tautos frontas Estijoje, Estai atvažiavo pas mus padėti kurti sąjūdį. Tada buvo toksai lozungas, kad tiltas tarp Talino ir Vilniaus tik tada bus stiprus, jeigu sės ir rems į Rygos bokštus, nes na, tos atramos ilgą laiką nebuvo. Gerai, išsivėm Latviją. Nu, ko gero taip, nebent kas tai pasakyti norėtų. Kas nori pasakyti, kad Latvija yra ok, pakelkit rangą. Gerai, tai mes darom taip, kad mes bet kada sureaguosim į pakeltą ranką. Jeigu tu ją pamatysi, aš tai nematau. Jo, jeigu prožektoriai truputį išviešia, tai jeigu nepamatysiu, tai šaukit, gerai? Čia, gerai, kalbėkit garsiai, nes jūs antram aukšte. Mano Marta, bet The Guardian, mano jūsų mėgstamiausiame žurnale, rašė Baltic States. Aš truputį pertrauksiu, nes mus žiūri YouTube'as, tai aš įgarsinsiu tai, ką jūs sakėt. Jūs sakėt, kad matėte Guardian'e. Kad Guardian'e kažkas parašyta. Taip, kas parašyta? Jo, ten buvo straipsnis iš Latvijos, jo, aš mačiau, kad ten parašyta, kad Baltijos šalis nėra daugiau tiltas tarp rytų ir vakarų. Tai mes niekada ir nebuvom. Čia buvo vienas iš eilinių mūsų tokių fantazijų, paremtų nežinia kuo.
Nes, žinot, kuriem galam vakaram bendraujant su Maskva, tarkim, Berlynui, Paryžiui, Londonui, dar kažkam, tai bendrauti su Rusija per mus, jeigu jie gali tiesiai į Maskvą nuvažiuoti ir Rusai patys pas juos atvažiuoja. Ir jie tą daro puikiausiai. Kaip? Ir jie tą sėkmingai daro. Nu, tai būtent. Čia, sakau, čia tas tiltas tarp rytų vakarų, tai čia buvo kažkokia, tai, nu, absoliučiai tikrovė neparemta fantastinė. Posperestroikinių laikų tokia. Ja, tai šitas, nu, buvo tas EBSV, atsiminat, kur pinigų prisirinko ir bankrutavo. East Baltic States. Jo, ja, tai vat jie ir buvo tiltas tarp rytų ir vakarų. Kuris dabar? Ultravirės radio stotė, atsiminat tokią? Ji priklausė EBSV koncernui. Čia EBSV buvo? Taip, čia buvo EBSV. Tavo kaip jisai veido, šindeikio tavo tenai buvo. Nu,